Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratorių svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį gruodžio 10 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievų Tėvų ir Sūnų šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Kūrėjau dieviškas žvaigždžių, šviesybė tikinčių žmonių. O Kristau, atpirkai visus, išgirs maldavimus, grūdžius. Žmonijos pasigailintis, iš prapulties ištraukiantis, pasaulis silpna gelstintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidosi, iš garbingosios motinos, mergelės iššių užgimiai, tarsi jaunikį žengdamas. Tad prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame, ir danguje, ir žemėje, visi mes tavo valioje. Maldaujame šveidžiausiasis, pasaulio teista teisintis, nuo priešų klastingiausiojų strėlių šioje žemėje gelbėki. Geriausiasis karaliau tau su tėvu tebūnie garbė ir dvasiai atgyvintai per amžius nesibaigiančius. Amen. Padariau tave tautų šviesa, kad mano išgelbėjimas žemės pakraščių siektų. Padariau tave tautų šviesa, kad mano išgelbėjimas pakraščius siektų. Dieve, suteik savo teisingumo karaliui ir teisumo karaliaus sūnui. Kad teistų teisingai tavoje tautą ir tavo skriaudžiamuosius teisiai. Kalnai, te teikia tautai gerovę, teisumo atlygį te patiria kalvos. Tegina jis tautoje skriaudžiamųjų bylą, bet turčių vaikus tai iškelbsti ir te sutramdo angėjus. Te gyvuoja ilgai, jis tarytumė į saulį, ir per kartų kartas lik menulis. Jis bus tartum lietus jaunam atolui, lyg liūtie gūsiai laisvantis žemę. Žydės jo dienomis visuotinė taika ir teisumas, kol švies padangė menulis. Tai viešpatauja jis nuo jūros lyg jūros ir nuo upės lyg žemės krašto. Klupės prieš jį dykumos klajokliai, jo priešai laižys žemės dulkės. Duoklė mokės Taršišo ir salų karaliai, dovanas neš Arabijos ir Šebos valdovai. Visi karaliai jam pagarbą rodys, jam tarnaus visos tautos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Padariau tave tautų šviesą, kad mano išgelbėjimas žemės pakraščių siektų. Bet turčių vaikus viešpats išgelbės, atpirks juos iš jungo. Beturčių vaikus viešpats išgelbės, atpirks juos iš jungo. Jis juk beturti gelbsti, kai jo šaukės, ir nuskriausta jį, kuriam nepadeda niekas. Vargštėsis, rūpinas ir bedaliais, varguolių gyvastis gelbės. Atpirks juos iš jungo ir smurto, ir brangus, jam bus kraujas kiekvieno. Te gyvoja karalius, te būna atiduotas jam Šebos auksas. Už jį visuomet tesimeldžia, visą dieną palaiminimo jam te prašo. Te žiūgina kraštą javų apstybė, te vilnėja pasėliai ant kalvų viršūnių. Te būna krašto derlius lyg Libano, miestai žmonių te prisipildo, kaip laukai žolynų. Amžiams te išlieka karaliaus vardas, te atveria jo garsas, taip ilgai kaip saulė. Juo palaiminti te būna visi mirtingieji, te skelbia jį laimingų visos tautos. Garbinkite viešpatį Izraelio dievą, tik jis vienas daro nuostabiuosius darbus. Garbinkite šlovingą jo vardą per amžius, jo garbė pripildo visą pasaulį. Taip te būna, taip te būna. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Beturčių vaikus viešpats išgelbės, atpirks juos iš jungo. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas ir karalystė. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas ir karalystė. Dėkojame tau viešpatį visagalį Dievę, kuris esi ir kuris buvai, kad pasiėmė savo didžiąją valdžią ir ėmė viešpatauti. Tautos iširdo, tačiau atėjo tavo rūstybės laikas,
metas teisti mirusius, atsilyginti savo tarnams ir pranašams ir šventiesiems, ir visiems mažiems ir dideliems, bijantiems tavojo vardu. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas, galybė, karalystė ir jo mesijo valdžia. Nes išmestas mūsų brolių kaltintojas, skundęs juos Dievui dieną ir naktį. Bet jie nugalėjo jį avinėlio krauju ir savo liūdėjimo žodžiu. Jie nebrangino savo gyvybės ir nebijojo mirti. Todėl džiugaukime dangus ir jų gyventojai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas ir karalystė. Iš laiško Jokūbui. Būkite kantrus, broliai, iki viešpaties atėjimo. Antai ūkininkas laukia brangos žemės vaisiaus, kantriai jį globodamas, kol sulaukia ankstyvųjų ir vėlyvųjų lietuvų. Ir jūs būkite kantrus, sustiprinkite savo širdis, nes viešpaties atėjimas arti, štai teisėjas jau stovi prie slenksčio. Ateiki mūsų vaduoti, viešpatie galybių Dieve. Ateiki mūsų vaduoti, viešpatie galybių Dieve. Te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatie galybių Dieve. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Ateiki mūsų vaduoti, viešpatie galybių Dieve. Kuris po manęs ateis, pirmiau už mane yra buvęs. Jam aš nevertas atrišti kurpių dirželio. Kuris po manęs ateis, pirmiau yra, už mane yra buvęs, jam aš neversu atrišti kurpių dirželio. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kuris po manęs ateis, pirmiau už mane yra buvęs, jam aš nevertas atrišti kurpių dirželio. Mylimieji broliai ir seserys, kreipkimės į viešpatį Kristų, nusižeminusi dėl mūsų ir džiugiai jį kvieskime. Ateik viešpatį Jėzau. Ateik viešpatį Jėzau. Viešpatie Jėzau, atėjęs į pagalbą pasauliui, apvalyk mus nuo sielos ir kūno kalčių. Ateik viešpatie Jėzau. Įsikūnijimo slėpiniu tapai mūsų broliu, neleisk mums niekada nuo tavęs atsiskirti. Ateik viešpatie Jėzau. Tu teikeisi mus atpirkti, teikis ir teismo dieną nebausti. Ateik viešpatie Jėzau. Kristau, tavo gerumo malonė, garumas ir malonė, niekuomet nenutrūksta. Padėk mums pelnyti nenykstantį garbės vainiką. Ateik viešpatie Jėzau. Tavo viešpatie pavedėme sielas, kurių nebevargina kūno pančiai, mirė pasaulį, tai gyvena jie tau. Ateik viešpatie Jėzau. Trumpai atilo, išsakykime savo asmenis prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Paskatink viešpatie mūsų širdys tiesti kelius tavo sūnui, kad jam atėjęs tarnautume tau tyra dvasia. Prašom pirmus viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų,
kuris būdamas būdamas Dievas Dievas su su tavimi tavimi ir ir šventąja šventąja dvasia dvasia gyvena gyvena ir ir viešpatauja viešpatauja per per amžius. amžius. Viešpats nuo te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir ten nuveda jam amžinai gyvenimą. Amen. Dėkoju už bendrą maldą.